Jau 15 metus iš eilės Ukmergėje pavasarį budiname perkusinės muzikos garsais. Šių metų jubiliejiniame festivalyje dalyvavo perkusinės muzikos atlikėjai iš Pietų Korėjos, Vokietijos, Latvijos ir Lietuvos. Garsiausia festivalio viešnė, perkusininkė, gimusi Pietų Korėjoje, šiuo metu gyvenanti Vokietijoje, Semi Hwang. Šių metų festivalio naujiena – tai pirmą kartą festivalio istorijoje žiūrovams pristatytas nebylaus kino klasikos filmo gyvas įgarsinimas perkusinė muzika. Latvių kompozitoriaus Platono Burovickio sukurta muzika Haroldo Loido filmui Saugumas paskutinėje vietoje, aranžuota perkusininko Richardo Zalupės, pirmą kartą suskambėjo Ukmergės ir Jonavos scenose. Jau tapo įprasta, kad festivalio koncertai yra keliaujantys. Šiais metais vienas koncertas pirmą kartą įvyko Jonavoje. Netradiciškai Ukmergėje festivalio metu minima ir Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena – kovo 11-oji. Prie paminklo Kęstučio aikštėje minėjimo metu skamba festivalio svečių specialiai šiai proga paruošta koncertinė programa. Festivalio uždarimo koncerte žiūrovų laukiamiausias Lietuvos kamerinis orkestras. Šiais metais orkestras, vadovaujamas dirigento iš Latvijos Gunčio Kuzmos, paruošė dviejų dalių programą, kurioje solo partijas atliko Semi Hwang, Edgar Saksons, Sigitas Gailius ir ansamblis Günther Percussion. Festivalio metu jau šeštąjį kartą vadovaujantis festivaliui meno vadovas Edgar Saksons buvo apdovanotas mero padėkos ženklu. 15-asis jubiliejinis festivalis baigėsi. Šiuo metu jau sudaroma kitų metų programa, kviečiami atvykėjai, derinamos koncertų vietos.